Netrukus GNTV naujienose. Mokslus baigę abiturientai užimtumo tarnyboje neturėtų registruotis iki rudens. Į Panevėžį grįžta viešuosiuose erdvėse organizuojami renginiai. Birželį Laisvės aikštėje panevėžiečių lauks staigmenas, liepą po metų pertraukos tradicinis, tačiau pasikeitęs ciklas susitikime penktadienį. Vaikų gynimo dieną susitikti žinomus personažus linksmame renginyje kviečia Teatras Menas. Į užimtumą tarnybą besikreipiančių mokyklą baigusių abiturientų pasitaiko kasmet. Tačiau tam, kad jaunuoliai apsvarstytų įmanomas galimybės mokytis, 2 mėnesius jie yra draudžiami valstybės lėšomis. Tad specialistai primena, kad skubėti registruotis į užimtumo tarnybą nereikia iki rudens. Abiturientams svarbiausia gavusi atestatą pradėti mokytis. Tai čia pagrindinis dalykas, kadangi registruotis į užimtumo tarnybą tikrai skubėti nereikia, jeigu mes kalbam apie sveikatos draudimą, tai sveikatos draudimą jie turi, yra tiksliau apdrausti iki rugsėjo 1 dienos. Tai reiškia, kai gavo atestatą, tikrai per vasarą rūpintis dėl sveikatos draudimo nereikėtų. Tačiau didžiausias rūpestis abiturientam būtų pradėti mokytis, ar tai aukštoje, ar tai profesinėje mokykloje, todėl kad atėję į užimtumo tarnybą, kaip mėgsta klausti abiturientai, ar gaus kažkokius tai pinigus, negaus, jiem bus pasiūlytas darbas ir jeigu nebus, neturi specialybės, bus siūlomas nekvalifikuotas darbas. Šiuo metu nekvalifikuoto darbo pasiūlymų yra labai daug ir drįstu pasakyti, kad tikrai abiturientam, kurie nuspręs nesimokyti, jo na, tikrai užteks, kadangi pagrindinė užimtumo tarnybos misija vis dėlto padėti asmeniui įsidarbinti, padėti integruotis, o reiškia šiuo atveju tikrai jokių nei darbo paieškos išmokų jis tikrai negaus. Po rugsėjo 1-os, jeigu abiturientas neįsidarbina, nesimoko, tada be abejonės sveikatos draudimo, norint būti draustam sveikatos draudimu, jau reikėtų registruotis užimtumo tarnyboje. Nekvalifikuotas darbas dažnai yra apmokamas menkiau, o tokie pasiūlymai jaunuolių dažniausiai nedžiugina. Užimtumo tarnyba taip pat turi priemonių, kurios gali padėti įsikurti savo darbo vietą, tačiau ir tokiu atveju anot Audronės Biguzienės būtina turėti įgūdžių. Nebent tas mokinys iš anksto apsisprendžia, kad tikrai jis niekur nesimokys, o tik tai, sakykime, nori darbo, tai be abejo, nes jis gali registruotis. Bet iš kitos pusės, dabar, kadangi registruojamės elektroniniam ryšio priemonėm, tai tada vėlgi jisai valdo internetą, jis gali atsiversti, pasižiūrėti, kokios tos darbo vietos. Galų gale, jis gali pasižiūrėti prieš apsisprendžiant mokytis kažką. Sakykime, kokios jo perspektyvos, jis gali parašyti mums laiškus, gali skambinti, na įvairiausių būdų, bet vis tiek galvoju, kad pirmoji eilė jaunuolis turi norėti mokytis. Jeigu paėmus keletą metų atgal, jaunimas tampa aktyvesnis, kuriant savo darbo vietą. Ir tai yra gerai, be abejonės. Bet norint įsikurti savo darbo vietą, reikia, mes pripažinkim, irgi kažką tai išmanyti. Juk negalima įsikurti darbo vietos, šiaip jeigu aš nieko nemoku arba nieko neturiu. Jei mokinys nusprendžia tęsti mokslus kitoje šalyje Europos Sąjungoje, kad nereikėtų mokėti privalomojo sveikatos draudimo pageidaujantis PSD draustis valstybės lėšomis, ligonių kasoms turi pateikti mokyklos išduotą dokumentą, kuriame būtų nurodyta studijų vieta, forma, studijų pradžios ir pabaigos datos. Mokantis Lietuvoje to daryti nereikia. Vyriausybė švelninant reikalavimus nuo birželio 1-osios lauke vyksiančiose renginiuose neberibojamas dalyvių skaičius. Tai leidžia viešasias erdves grįžti ir Panevėžio renginiams. Jų organizatorių aktyvėjimą teigia pajutusi ir savivaldybė. Panevėžys pradeda iš tikrųjų jau nuo tokių pavienių renginių, kuriem yra teikiami prašymų renginių organizavimo komisijoje ir komisija renkasi vėl tradiciškai ketvirtadienį posėdį ir svarsto renginių, ar išduoti leidimą, ar neišduoti leidimo. Tai iš tikrųjų sporto renginiai pasileido, taipogi kultūros renginiai, va, birželio 1-os dienos proga vaikų gynimo dienai yra irgi gauti keletą prašymų, kad būtų būtent vykdomi renginiai vaikams. Renginius viešosiose erdvėse jau birželio mėnesį planuoja ir savivaldybė su savo partnerėmis, kultūros ir kitomis įstaigomis. Tradiciškai birželio mėnesį startuodavo susitikim penktadieniais. Tai mes turime jau sutvarkytą
Laisvės aikštė. Šiemet vėlgi kviesime Panevėžio miesto gyventojus tradiciškai penktadienį susitikti. Tačiau truputėlį birželio mėnesį tą tradiciją pakeisime, kadangi vis dar yra karantinas ir iš tikrųjų galioja tam tikri reikalavimai renginių vykdymui, tai penktadieniais Panevėžio miesto gyventojus nenurodytų laikų Laisvės aikštėje lauks įvairios kultūrinės staigmenos. Tai tiesiog bus tokie trumpos muzikinės, kultūrinės, įvairios programos, kurios nustebins neskelbiamų laikų. Birželio mėnesį taip pat vėl turėtų būti viešai minima Gedulo ir Vilties diena, Joninės, vėliau ir Valstybės diena. Po metų pertraukos miesto bendruomenė vėl galės mėgautis ir renginių ciklus susitikime penktadieniais. Tiesa, jis prasidės vėliau, Liepos mėnesį. Išime į Laisvės aikštę su būtent kviesdami susitikti Laisvės aikštėje. Truputėlį tas visas koncepcija renginių formatas bus kitoks, bet taipogi lauks įvairios edukacijos, įvairūs muzikiniai pasirodymai, galbūt vieną penktadienį daugiau muzikinių pasirodymų, kitą mažiau, taip pat įvairūs pokalbiai su aktualiais įdomiais Lietuvoje žmonėmis, ta prasme tiek menininkais, tiek influenceriais ar kitais, tai iš tikrųjų tas formatas truputį tikrai bus kitoks, bet įvairiam skoniui pritaikytas. Dar bus galimybė draugams, bendražygiams, kolegoms ir kitiems norintiems pasveikinti ir pernai išrinktus metų panevėžiečius, kultūros ir meno premijos laureatus. Metų panevėžiečių apdovanojimai tikrai yra nepamiršti ir mes tikrai sekam visą informaciją, kuri yra ta prasme galiojanti dabartiniai teisės aktai dėl karantino. Iš tikrųjų, metų panevėžiečių renginys turi tam tikrą formatą ir mes norim išpildyti visą formatą. Būtent tai vasaros metu tikrai dėsim visas pastangas, kad būtent į tam tikrą datą ir ta data bus skelbiama iš anksto, būtų apdovanoti mūsų panevėžiečiai. Taipogi dar turim kitą datą, tai buvusią kultūros dieną ir kultūros premijų teikimą. Tai vėl vasaros metu tikrai atsižvelginti karantino situaciją yra dėliojama ir planuojama, kad būtent bus teikiamos ir premijos kultūros žmonėms. Nuo birželio lauke vyksiančiose renginiuose neberibojamas dalyvių skaičius. Ši nuostata galioja tiek turintiems, tiek neturintiems galimybių paso. Tiesa, pirmojų atveju leidžiama ir prekyba maistu gėrimais. Daugybėje linksmų veiklų birželio 1-ąją švęsti tarptautinę vaikų gynimo dieną kviečia Panevėžio teatras Menas. Vienoje iš miesto erdvių lauks teatralizuotas koncertas, flešmobas, burbulų gamyba, piešimas ant veidų ir kita. Tikrai programa bus labai smagi, gana interaktyvi, įtraukianti ir vaikus pačius į įvairiausias veiklas. Tai bus organizuojamos ir burbulų gaminimo dirbtuvėlės, kuriuose vaikai turės galimybę patys pasigaminti ir priemonės, ir burbulus, iš ko tie burbulai pučiami, ir aišku, tada jau ir pažaisti su tais burbulais. Taip pat aktoriai ruošiasi koncertui, interaktyviam, smagiam, teatralizuotam koncertui, kuris bus skiriamas vaikams. Bus taip pat ir šokio flešmobai, kurie renginio metu vis pasikartos. Tai tikrai daug tokių kūrybinių, smagių, įtraukiančių ir aktyvių veiklų nusimato. Ruošiam ir planą B. Tai jeigu bus oras tikrai prastas, lietus, tuomet kviesime visus į spektaklį. Tai bet kokiu atveju šią dieną tikrai susitiksime su vaikais, su mažaisiais teatro žiūrovais. Mes ir pernai toje pačioje pievelėje laukiame vaikų su tėveliais, kas buvo turbūt pamena, kad buvo labai smagus pasibuvimas. Na, o šiais metais aš galiu kaip būsimas personažas Freken Bok pasakyti, kad aš ten žiūrėsiu šiek tiek tvarkos, atstumai ir visa kita. O šiaip svarbiausia, kad mums duotų gamta gerą orą, tėveliams norą atvesti vaikus ir bendravimas, manau, šiais puikus. Toks susitikimas – puiki galimybė vaikams pabendrauti su aktoriais, kuriuos įprastai spektaklių metu galime matyti tik scenoje, o renginys nemokamas. Dalyvaus renginyje visi aktoriai, įvairias veiklas, koncertus, šokius taip pat organizuos ir ves mūsų teatro aktoriai, persirengia įvairiais spektaklių ir galbūt vaikams labai gerai pažįstamų spektaklių personažais. Tai tikrai smagi proga ne tik gerai praleisti laiką, bet dar ir iš arti pamatyti savo mylimus personažus. Mes labai labai ruošiamės ir laukiame susitikimo su mažaisiais mūsų žiūrovais, bet ne tik su mažaisiais. Aš dar labai norėčiau akcentuoti, kad tai ne tik mažųjų šventė, bet visgi tai yra vaikų gynimo diena, nepamirškim.
Ir tai nereiškia, kad mes nupirksim vaikui papildomą šokoladuką, o tiesiog galbūt kviestumėm visus bendrystai ir suaugusiuosius, ne tik rūpinti savo vaikais, bet gal mūsų vaikas turi kažko daugiau, mes galim dalintis ir dėmesio. Ir svarbiausia, neprarasti ryšio su savo vaikais. Tiesiog mes bendrausime šiltai, paprastai, o manau, kad dabar žmonėms to ir reikia, ir vaikams, ir tėveliams. Birželio pirmą dieną, 17.30, visų lauksime prie pievelės, prie Seklyčia, prie Uosio.